Sveiki visi atvykę. Turim farm pokerį vėl. 9 metai. Mums visada labai smagu, kad jūs esate čia su mumis. Aš džiaugiuosi prisijungęs prie Scandagros. Scandagros iniciatyva mane įtraukė į tokį nuostabų būrį žmonių. Šį vakarą linkiu jums labai gražios šventės. Pasimėgaukit, atšvęskit. Žinoma, linkiu sveiko sportinio azarto ir kad kiti metai būtų kaip niekad derlingi. Turnyro nugalėtoja. Ponios ir ponai, tai yra Gediminas Eigirdą!